Laidoje gamtos inspektoriai. Aplinkos apsaugos inspekcija trukdo. Tikrai tik ką pagauta jinai yra. Tai kodėl jinai tave nesigauna? Brakonierius visus uždarykit geriau. Nemuno žemupy auksinė karšių karšlygė. Karšiai yra draudžiami gaudyti. Kodėl gaudot, jei draudžia? Ai, nu karčia, aš nesivelsiu čia į kalbas, aš čia dar reikalą kalbą. Užsuks į televiziją. Viena gražiausių, kas kart iš naujo atrandamų Lietuvos vietų – Nemuno deltos regioninis parkas. Tai labai jautri ir griežtai saugoma gamtos teritorija. Ilgesniais savaitgaliais ar per vasaros atostogas čia suvažiuoja tie, kam didieji pajūrio kurortai gerokai įgrisę. Laukinė gamta – daugybė vietų, kur gali jaustis nematomas ir netrukdomas. Nebent aplinkos apsaugos inspektorių, kurie čia – didžiausios Lietuvos salos pakrantėse ir užutėkiuose nuolat vykdo reidus. Aplinkos apsaugos inspekcija trukdo. Todėl, jei turite meškerę, didelė tikimybė, kad teks pabendrauti su pareigūnais. Taip, ką sužvėjot? Ką, kol kas nieko. Žvėjot su kokiu žvėjybos įrankiu? Pūdinė? Ne, su spinigais. Spinigais, ne? Deja, diena, kai Šilutės ir Klaipėdos gyvosios gamtos apsaugos inspekcijos pareigūnai šukavo Nemuno deltą, tokių tvarkingų žvėjų buvo mažuma. Taip, kad dar savaitėlį galėjo pakentėti ir būtų galėjęs ramiai žvejoti, gauti karšius. Kasmet nuo balandžio 20-osios iki gegužės 20-osios Nemuno deltos regioniniame parke galioja draudimą žvejoti karšius. Mat šiuo metu šio žuvys į Nemuno žioti suplaukia neršti. Galioja griežta taisyklė – pagavai, paleisk iš karto. Sažiningi žvėjai ją žino ir dar vaikus pamoko. Net fotografuoti su karšių rankose draudžiama, žuvis turi būti nedelsiant paleidžiama į vandenį. Antraip gali tekti mokėti baudą nuo 90 eurų ir dar atlyginti gamtai padarytą žalą 66 eurus už vieną karšį. Mažiausiai 150 eurų suplonės ne tik piniginė, teks atsisveikinti ir su meškere. O jei taisyklės pagavai paleisk, nepaisysite Minijos upėje ir Nemuno priešakinės deltos gamtinėme rezervate, įkainiai už padarytą žalą gamtai bus didinami 3 kartus. Baudos nemenkos, tačiau pareigūnai vos spėja rašyti protokolus. Karšiai yra draudžiama gauti nuo balandžio 20 iki gegužės 20. Aš tą puikiai žinau. Žinot. Taip, nu, taip žinau. Mes ir parašėm, kad ką užfiksavom, taip ir parašėm. Žvejybai Nemuno deltos regioniame parke reikalingas atskiras leidimas, vadinamoji žvejo mėgėjo kortelė. Ji kainuoja vos kelis eurus, tačiau per reidą netrūksta bandančių gudriai sutaupyti. Norėsi matyti jūsų žuklės leidimus? Turėsit. Kaip žvejybos sekėsi? Neseniai. Neseniai tik pradėjot. Tai dar niekas neužkibo? Ne. Žvejo dokumentai tvarkingi. Vienas, o kitas? O aš nežvejau. Vos pajudėjus, tenka grįžti atgal. Pareigūnai pastebėjo, kad meškerę laiko ir antrasis vyras. Štai, prašom. Ir mes prie jūsų vėl grįžom. Norim matyti tada antrą žvejybą įleidimą, nes žmogus laikantis meškerį. Supainiojate. Man galima turėti 6 kabliukus, aš turiu tik 2. Nesvarbus. Jeigu jūs nežvejojat, tai jūs meškerės ir neimt. Jeigu jūs jau paimėt meškerį, vadinasi žvejojat. Ne, ponas, jisai... Meškerę laiko, o ką čia? Nu, matot, supainiojate. Supainiojate, palaikau. Sensaciją padarėte. Ne sensacija, o žvejybos taisyklių pažeidimas. Laikai meškerę, turėk ir žvejo bilietą. Vos pradėta pramoga teks baigti, vyro laukia protokolas ir bauda. Jūs turite iki gegužės 28 dienos sumokėti 45 eurų baudą. Anksčiau nebaustas pažeidimą pripažįsta, todėl vyriškiui pritaikyta pusės minimalios baudos sankcija. Mes nepatikėjom, kad jūs nežvejojat, jeigu taip. Nes kai mes priplaukėm, taip jūs galbūt stovėj sėdėjot ir sakėt, aš nežvejoju, bet kai paplaukėm iš toliau, jūs paėmėt meškerį ir toliau vykdėt žvejybą. Taip kad... Jūs painėjom meškerį dėl to, kad jūs praplaukdami viskas su... Tai kieno meškerėtas turėtų painioti, žinokit. O mes... Padėjau. Tai dvi meškerės kaip jūs padėti, tada pirkit kortelę ir žvejokit taip, kaip turi būti. Laikykitės taisyklių, tokių kokios yra. Vietoje pagailėtų 3 eurų žvejybą šiandien kainavo 45 eurus. Tai vojotus marė, kaip brangiai. Pasėdėjimas valgė. Nepykta? Kokį nepykta, čia reikia užmušti ką nors. Nu, gero savaitgalio. A, labai malonus, toks nepigus savaitgalis prasideda iš pačio ryto.
Nepigus savaitgalis ir šiems žvejams, tiksliau vienam iš jų. Krante patruliavęs kitas pareigūnų ekipažas pastebėjo, kaip vienas meškeriotojas užuot paleidęs ėmė doroti ką tik sugautą karšį. Nu, kaip matot, dabar čia jau yra kaip žmogus vis dėlto tą žuvį pasiėmė ir pradėjo doroti ją. Paleisti nespėjo galvą. Paleisti kažkaip nepaleido šitą žuvelės, taip kad pažeidimas dabar bus jam iš tikrųjų bus rašytas administracinė, tai yra nusižengimo kodekso protokolas. Bauda bus nuo 120 iki 300 eurų, žvejybos įrankis bus paimtas, konfiskuotas ir žala skaičiuota gamtai. Viena žuvelė 66 eurai, tad žvejyba šiam vyrui kainuos mažiausiai 200 eurų. Jums čia godumas taip suveikia, ar nežinojot, kad negalima tų karšių traukti? Komentarų nebus tikrai. Pareigūnai nebejoja, kad taisyklės vyriškis puikiai žino, nes jo žvejybos dokumentai be priekaištų. Taip, kad dar savaitėlį galėjo pakentėti ir būtų galėjęs ramiai žvejoti, gauti karšius. Kol vieniems rūpi pagauti draudžiamą karšį, kiti žvejoja ežerų ir upių karalienės lydekas. Nieko neištraukime. Vieną mažiuką, ką tik atkabinom. Vieną mažiuką lydekiuką. Lydekos jau išneršusios, tad jie žvejoti leidžiama, tiesa, ribotais kiekiais ir didesnės nei 45 cm. Štai tokias. Kur jūs tiek daug dėsite? Ir mamyti, ir aušvieni, ir babyti. Visus reikia pamaitinti. Vaikučiai, visi žuviais norėtų. Dar viena taisyklė. Nemuno deltos regioniame parke turėti asmens dokumentą privalu, net jei neturite meškerės. Tai pasienio ruožas, kuriame būti be paso ar asmens tapatybės kortelės draudžiama. Todėl šiai kompanijai priekaištų netrukus turės ne tik aplinkosaugininkai, bet ir pasieniečiai. Netinka išleidimo šito vietą. Liukai dabar kas... Čia jūs turite vejame gėjo biletą. Jūs esate randatės Nemuno deltos regioniame parke. Ir yra limituota žvejyba. Gal turit kitus leidimus, ar ne? Šitas leidimukas galioja tik tai neišnuomotas vandens telkiniuose ir kur nėra limituota žvejyba. Visi šeši vyrai turi tik metinių žvejybos leidimus. Deja, čia Nemuno deltos regioniniame parke reikalinga žvejo mėgėjo kortelė. Žvejyba nelegali. Iš esmės reiškia, jau reikia pakeisti vietą. Dabar jau ir ne vietą keisti, o dabar mes vis tiek bet kokiu atveju pažeidimas yra padarytas ir yra taip, jau mes dabar turėsim protokolą rašyti. Lyg to būtų maža, paaiškėja, kad teks kviestis kolegas pasieniečius, mat pusė šių vyrų neturi asmens tapatybės dokumentų. Žvejyba baigta, vyrams nurodoma plaukti į pasienio posto teritoriją, kur bus nustatytos jų tapatybės ir surašyti protokolai. Ir už žvejybos taisyklių, ir už pasienio ruožo režimo pažeidimus. Kaip priplaukėm, tai tik tai vienas buvo apie meškerės, tai pats, kuris valdė katerį. Visi kiti buvo su žvejybos įrankiais. Vienas matėm. Dar gulėjo. Ramiai, kada jis atsigulė, mes ten nematėm, bet jis buvo su meškerėm, arba bent jau meškerė buvo šalia. Pažiūrėkite geriau į kitą krantą, sako vyrai. Kitame krante kita valstybė ir kiti įstatymai. Ten Rusijos federacijos teritorija. Stebėdami, kaip rusai į maišus krauna 10 kilogramų karšių, Lietuvos aplinkosaugininkai gūšioja pečiais. Karšius, ne? Taip, dar visai neseniai rusams čia ne tik žvejoti, bet ir koją įkelti buvo draudžiama. Rezervatas. Tačiau šiandien akivaizdu, kad kaimininėje šalyje įstatymai ir tvarka suprantami kiek kitaip nei Europos Sąjungoje. Prabangus visureigiai statomi tiesiai ant žolės, prie pat vandens, paukščių perėjimo vietose kūrenami laužai ir maišai žvejojamos neršiančios žuvys. Reidas tęsiasi. Itin jautrioje gamtos teritorijoje prie pat upės kranto pastebėtas automobilis. Nemuno deltos regioninio parko taisyklės tokį parkavimo būdą draudžia. Tačiau tai ne vienintelis pažeidimas, kurį netrukus užfiksuos pareigūnai. Aplinkos apsaugos inspekcijos trukdo. Inspektorius Mindaugas Pečiulis. Norėčiau matyti žuklei leidimus. Žuvų daug skaut. Nelabai. Kuklumas – dorybė. Tačiau tik ne šiuo atveju. Vyrų laimikis draudžiamo žvejoti žuvys. Du karčių. Nesat girdėję, kad karčių draudžiamo gaudyti? Bet mes jau nesivežėm. Neturėjo teisės laikyti sietelį. Kodėl? Nedelsim, turit paleisti atgal į vandens telkinį atkabinį nuo kabliuką. Čia jūs esat juos sugavę. Kodėl? Nu, aš nežinau, kodėl jūs gaudyti. Yra tokios taisyklės. Žuvis, kurios yra draudžiamos gaudyti, tuo metu iš karto turi būti paleistos atgal į vandenį.
bet jūs išmėgėjai. Ne, ne, jūs jau paėmėt, viskas jau, jūs įsidėjot į savo sietelį. Ir taisyklėse labai yra, žinokit, yra labai aiškiai parašyta mėgėjų žvejybos taisyklėse vidaus vandenyse, kaip turi būti elgiamasi, sugavusi tuo metu draudžiamą gauti žuvį. Mes tikrai tu karšti nevalgot. Nu, žinot, jau čia mes tikrai nežinom, jūs atvalgot ar nevalgot, bet yra taisyklės tokios. Vyrai teisinasi, esą žuvį būtų paleidę, tačiau negali paaiškinti, kodėl to nepadarė iškart, kaip reikalauja žvejybos taisyklės. Mums nereikia jos kepti, to žuvies. Bet kam jūs dabar tą žuvį laikot? Tik ta žuvis niekus neatsitiko, ta žuvė reikėjo ją paleisti, dabar reikėjo, dabar jinai nugaišo tik ten krantą. Jo, bet koks tikslas ją laikyti setelėje tą žuvį, nu pagavot, paleidot? Nu jokio tikslo čia nėra. Reikėjo paleisti jas nedelsintą žuvis. O ten kojas, raudės, kitas žuvis, ką jūs pagaunat, galit laikyti ir vežtis namo ir kiep, ką jūs norite tą daryti. Kokia tvarka yra, dabar taip, žvejybos įrankiai, su kuriais sugavot tą žuvis, dabar norėtume matyti, žvejybos įrankiai pateikite. Nu vis tiek, jūs su kažkurios biškiriam pagavot, arba mes sulaikysim visas, paimsim visus įrankius. Nu va, yra, jūs nežinau. Tai gerai, su kuriam pagavot, jūs tuos tada mums paduokit įrankius, atneškite tas įrankius. Vyrus piktina toks pareigūnų principingumas. Dar keišiau tai, kad vienas jų atvirai gyrėsi, jog draudžiamiems laimikiams ištempęs į krantą dar ir fotosesijas rengia. Čia kada jūs jį pagavot? Praeitą savaitę. Irgi pagavot, ar ne, palaikėt setelį? Taip, ir paleido. Ir paleido. Nu kur aš dėsiu? Nu, tai jinai kulinariškai jinai neskaniai, jinai daug ašakų turi, nu kur jie dėti. Laukia protokolas, bauda, teks atiduoti ir meškerę. Beje, tai ne vienintelės sankcijos, kurias netrukus skirs aplinkosaugininkai. Noriu sužinot, kuris iš jūsų vairuotojas yra. Aš vairavau. Noriu dar automobilių dokumentus jūsų. Ir jūs esat pažeidę Nemuno deltos regiono parko apsaugos reglamento 26 punktą. Automobiliais Nemuno deltoje nekeliais važinėti ir nekeliuose statyti yra draudžiama. Nežinojame, sako vyrai, nors tokia tvarka galioja jau ne vienerius metus. Šitas ministrų įsakymas patvirtintas 2011 metais. Gal jeigu jūs prieš tai būdavo atgal? Tikrai ne vienais metais būdavo pilna automobilio. Nu tai gal, visi bijo, jūs nebebijot matyt būdų. Nu, vadinasi, nežinojom. Kol pareigūnai formina pažeidimų žvėjai, mėgėjai toliau nerimsta, kuria dokumentinį filmą. Kaip lietuviai lietuviams laisvalaikį gadina? Ai, mes čia gadinam jum laisvalaikį. Gali dar pafilmuoti, taip trumpai. Matyti juostelė baigėsi, bet tik nepriekaištai savo pareigą atliekantiems inspektoriams. Nu, kaip mažvaikės. O jūs mums nuotaikas gadinate, ne? Biudžetininkai, nu žiūrėkit, vieną protokolą rašo 6 žmonės. Nu, tai kur tai matyta? Ar reikia tiek žmonių? O Mariusio su kiek kontrabandistų gaudo tų visų su tinklais, tų tai karšių? Ar aplinkosaugininkai turi kontrabandistus gaudo? Nu, ne kontrabandistai, bet tai aplinkosauga turėtų gaudyti tuos nelegalius žvejus. Tai manot, kad be reikalo jūs čia dabar taip formuojate? Aišku, be reikalo. Jūsų paaiškinimas dėl pažeidimo gailiuosi, jūs paaiškinot, aš įrašiau. Jūsų žodžiais, žiūrėkite, dabar yra jūsų. Jūs čia parašėt, ką jūs čia parašėt? Vykdė žvybą dugninė meškė, Nemuno deltos regiono parko teritorijoje, atmetos upėti iš šios kaimo ir neteisėtai turėjo sugavę šiuo metu gaudyti 2 vienetus karščių. Tuo buvo padaryta žala gamtai. O kur ta žuvis buvo, galit pažymėti? Kai jūs radot, kur jūs radot tą žuvį? Tuo momentu. Tai, kai jinai buvo tinklelė ir vandenyje, galit parašyti šitą dalyką? Taip, bet tai esmės nekeičia. Bet jūs mano prašymu galit parašyti tą dalyką? Galėsim papildyti. Papildykime. Žuvis buvo tinklelėje. Įmerkta upė, žvejybą baigti, žuvį... Planavom žuvį paleisti. Tai jūs iš karto tą galėjot man padiktuoti, kai aš jūsų prašiau. Jūs neklausėt. Kaip tai neklausėt? Neklausėt. Klausim, aš klausiu paaiškinimą. Jūs klausėt, tai ar gailėjotės, aš pasakiau, kad gailiuosi. Taip, jūs sakau, ką pasakė, tau rašiau. Jei nesupratote, dar kartą primename žvejybos taisyklės. Draudžiama gaudyti žuvį, privalu nedelsiant paleisti ne į tinklelį, ne ant žolės, o atgal į vandenį. Štai taip, kaip tą daro linksmutėlis vietinis žvejas. Žiūrėk, kim, karšys yra. Karšis? Jo, va, taip palip paviršių pareina. Mes juos paleidžiam, mes žinom, kad negalim gaudyti, suprantim. Jo, gražus. Šiokas. Jo. Aš jo neskriausiu, nedaužysiu. Išsigiau gražiai. Matot? Ir aš jį paleidžiu kaip korsakas. Šliop. Nei žvyno, nei odego šiandien neparsiveš iš Marijampolės atvažiavę žvėjai. Nors nieko nepagavo, suvalkiečiai valstybės biudžetą turės papildyti beveik 100 eurų. Gerai, paremsim. Negi gaila, Lietuva. Ja. Negaila, nepykta? Ne.
Tikrai ne. Šie žvejai neturi vos 3 eurus kainuojančių žvejo mėgėjo kortelių. Žiauplį pagavom ir viskas. Pataupė truputėlį? Nežinojom. Paprasčiausiai viskas. Čia trūksta, kad ženklų, kur nuo kur, kur čia žiotys, nes vieni kalba, kad nuo ten žiotys, kiti kalba, kad nuo čia žiotys. Tai čia va to tik trūksta. Sako, tai aiškiai nepažymėta. Taip, va tokių, kaip ten plūdurų, kad tenais negalima, tikrai žinoma. Sutikite, priekaištas ne visai taiklus. Prismaikstytas žvejams skirtų ženklų, šis unikalus valstybės saugomas laukinės gamtos kampelis netektų dalies žavesio. Be to sužinoti žvejybos reikalavimus, taip pat įsigyti konkrečioje vietovėje galiojantį leidimą ir išvengti baudos nesudėtinga. Tai galima padaryti vos per keletą minučių, net neišėjus iš namų. Pakanka susirasti aplinkosaugos leidimų informacinę sistemą. Iš virtualaus grįžkime į realų pasaulį, kur kimba tikros, bet žvejoti draudžiamos žuvys. Iš Šiaulių atvykęs žvejas visus leidimus turi, bet nežino svarbiausio – karšių žvejoti draudžiama. Gerai, kas kuriavot? Nieko, vieną žvelį. Nu, pakelkit, parodykit. Karšis. Žvejyba baigta, laikas gražiai suvinioti meškerę, nes ją teks atiduoti pareigūnams. Pagal mėgėjų žvejybos taisyklės yra draudžiama šiuo metu Nemuno deltos regioniniam parke gaudyti karšius. Nieko negirdėjot apie tą draudimą. Paprasčiausiai net nesivežu, aš visą laiką paleidžiu. Tai kodėl dabar iš karto jos nepaleidot, kaip pagal taisyklės priklauso? Pagauna, paleidžiu. Kodėl nepaleido tik pagavęs, vyras atsakyti negali. Ai, nu karčia, aš nesivelsiu čia į kalbas, aš dar reikalą kalbą. Reikalas rimtas, laukia protokolas ir nemenka bauda. Nors šalia žvejoja daugiau entuziastų, niekas vyrui nepaaiškino, kuo gresia karšio įkalinimas tinklelyje. Kas paleidžia, kas nepaleidžia, žinai kaip jie. Nu, žinau, kad yra tvarka, kad reikia pagavus paleisti. Taip, teisingai, aš irgi paleidžiu. Kaip žinai, pasakyti, tam tikram laikui paleidžiu ir nepaleidžiu. Kaip va tokie pasirodo inspektoriai, reik paleisti. A, tai tada paleidžiu. O tai ko, tu iškart nepaleidžiu, taigi negali. Negali, žiūrėjau. Kaip nežinojai, ne... Nu, ne, rimtai. Aš čia daugiau pasitė... Koks skirtumas, supranti, tu iš vis negali vokti iš rusnės žuvies. Piktas rusniškio moralas ir valstybės pareigūno surašytas protokolas. Toks šiauliečio šios dienos laimikis. Čia jūsų stotelis pasimkite tada. Viskas šiandien. Gerai, visą gerą. Karšiai kimba. Vienas po kito rašomi protokolai. Nepasisekė ir dar vienai žvejų kompanijai. Šie prišiukšlintoje pakrantėje poilsiaujantis vyrai elgėsi apdairiau. Jų dokumentai tvarkingi, o tinklelyje leidžiamo žvejoti žuvys. Kojas. Ne viskas gerai. Atidžiau apžiūrėję pakrantę, aplinkosaugininkai randa tai, kas turėtų būti vandenyje. Tik dabar ištraukiau, sako žvejys. Matot, iškart paleidžiu. Deja, karšis plūduriuoja pilvų į viršų ir akivaizdu, jog netrukus pavirs gaišena. Tai iš čia pagulėjęs, ant kranto buvo. Ne, nu, jūs va čia plaukėt, aš va tada ištraukiau žuvį, va čia va. Kurio vietoj? Nu va, aš va ten pasėdžiu. Ten, kur sėdi, prie kėdės. Aidus. Ką? Prie kėdės. Mes žuvį radėm ant kranto, iš tikrųjų. Dėl jis sako, kad iškart pagaudo, jis kažkai neplaukė. Neplaukinu, tai jis pakalbėjo. Dabar paspurdėjo, bet mes manėm, kaip vandenį įmėtė, ne ant šonų. Karšis ir meškerė keliaus į aplinkosaugininkų katerį, o žvejybos taisyklės savaip interpretavusiam gamtos mėgėjui teks susitaikyti su gresiančiais piniginiais nuostoliais. Aš nekomentuosiu, ačiū jums. Karšiai gyvena visoje Europoje, į rytus nuo Pirėnų ir į šiaurę nuo Alpių. Lietuvoje yra daugelyje ežerų ir gilesnėse upėse. Tačiau daugiausia karšių, kaip ir žvejų, yra Nemuno žemupyje ir Kuršių mariose. Karšis labai vislus, iki 300 tūkstančių ikrelių, todėl sugavus šią žuvį per nerštą privaloma nedelsiant paleisti atgal į vandenį, kad Nemuno deltoje ir Kuršių mariose galėtume džiaugtis žūklės ištekliais. Jie dėl griežtos aplinkosaugininkų kontrolės pamažu didėja. Iš viso šiandien aplinkosaugininkai surašė 15 protokolų už įvairių žvejybos taisyklių pažeidimus. Tuos brakonierius visus uždarykit geriau. Šiuo metu karšių žvejoti jau leidžiama. Beje, pareigūnų dėmesio sulaukė ir karšių žvejybos ypatumų atvykelius mokęs Nemuno deltos regioninio parko gyventojas. Tačiau apie tai jau kitose gamtos inspektorių laidose. Užsuksi televiziją.